Labas rytas, mėly bičiuliai. Dabar yra gegužės 13 diena, pirmadienis, pirmasis rytas po pirmojo prezidento rinkimų turo. Tai dabar šioje laidoje pagrindinė šnekėsiu apie prezidento rinkimus, o kitą atskirą laidelę apie referendumą, jo aptarimą, toks bus trumpas aptarimas, bet verta jį aptarti, nes jis referendumas rodo irgi tam tikrus visuomenės rezultatus. Na, aš aptarsiu ir jis bus tą laidelę rytoj. Na, o šiandien kalbėsime apie prezidento rinkimus. Ir šiuose rinkimuose yra dvi žinios, viena gera ir viena bloga. Na, blogoji turbūt yra ta, kad Lietuva renkasi daugiau to paties. Įsipildytas scenarius, kurį aš dar gruodžio pabaigoje sakiau, kad antrame ture susitiks Gitanas Nausėda ir Ingrida Šimonytė. Tada manęs daug kas pykojo, ten, kad aš labai žinai netikiu, bet čia yra vis dėlto socialiniai mokslai, visuomeniniai mokslai ir čia tikėjimo klausimai visiškai nefigūruoja. Čia reikia matyti realų vaizdą, reikia matyti tokį vaizdą, kokia iš tikrųjų yra visuomenė. O ji yra tokia, kokia atspindi šiuose būtent balsavimuose. Grubiai tariant, apie 70% Lietuvos balsuojančiųjų, jie daugmaž renkasi tą vyraujantį vėją, tas vyraujančią santvarką. Tai jie renkasi tartų provaldiškų kandidatų, jos provaldiškų kandidatų galima įrašyti tą patį Gitaną Nausėdą, Šimonytę, Žalimą, Mazuronį ir Jeglinską. Vėgėlė, Žemaitaitis ir Vaitkus, jie apima tas auditorijas, kurios nori kažkokių permainų. Vėlgi, toliau tos trys kandidatų apimas, be abejo, jie yra skirtingi ir jų auditorija yra skirtinga, bet jie truputėlį biški bando bent jau kažkokių tai kitokių posūkių pasirinkti. Ir kaip netikėtų, tai tas 70-30% balansas lygiai taip pat atsispindi daug kur, lygiai taip pačioje vakcinacijos temoje. Lietuva irgi apie 70% žmonių pasikeipė, 30% priešinosi. Dabar šiuose rinkimuose 70% žmonių rinkosi provaldiškus kandidatus, na, o kiti bandė ieškoti kažkokio alternatyvinio kandidato. Dėl to tai ir gauname mes tokį bendrą visuomeninį vaizdelį. Iš karto pradžiai noriu iškart paimti tos pasisakymus, kad rinkimai buvo klastojami, kad čia viskas sukčiavami, iš tikrųjų viskas netaip yra. Aš pats buvau rinkiminė apylinkėje stebėtojų, grįžau irgi tik 2 valandą ryto, eilinį kartą neįsimiegojęs. Ir mačiau realų vaizdą, kai buvo tie atkimštos plombos ir jau pateikti visi skaičiavimai tie prezidento rinkimų biuleteniai. Vaizdas matėsi labai nuo pat pradžių akivaizdus. Tas pats vaizdas matėsi, nes kai eina žmonės balsuoti, vis tiek gali žiūrėti, už ką jie balsuoja, jeigu jie nebūna perlenkę to lapo. Ir kiek bendravau su kitais stebėtojais, kurie dirbo stebėjo šitos rinkimus, nu, vaizdas yra toks pat, koks jis yra iš tikrųjų. Rinkimai jie nevyksta taip paprastai klastojant, kaip įsivaizduojat, kad ten surinkus su kažkokia šaika rinkimų komisijose, tose apylinkiuose, ir ten klastoja. Ne, ten yra dirba tokie patys žmonės kaip mes, skirtingų pažiūrų, nes tarkim mano, kur aš dirbau stebėtojų, tai buvo komisijos viena narė, kurie akivaizdžiai simpatizavo Vaitkum ir džiugavo Vaitkus pamatė, kad už Vaitkošas balsavo. Tai ten yra skirtingi žmonės susirinkę ir ten tokių kažkokių įsivaizduotų naglų klastojimų nėra tiesiog. O bet ir nereikia daryti to klastojimo, nes visuomenė yra tokia, kokia yra, ir jinai daro tokius pasirinkimus, kokius mes matome dabar čia. Jeigu mes norėtume kažkokį sąžiningų rinkimų, reikėtų kelti klausimą ne apie kažkokius ten nematai klastojimus, o problema yra tame, kad tiesiog yra nelygiai vertė sąlygos skleisti savo tą tiesą. Nes provaldiški kandidatai turi už savęs provaldišką mediją, už savo nugarų jie turi partinius struktūras, turi daug žmonių, turi daug pinigų, todėl natūraliai gali pasiekti daugiau žmonių ir, kaip sakoma, daugiau praplauti smegenų. Alternatyviniai kandidatai tokių galimybių neturi, jie labai mažai turi išteklių, jie veikia nepalankiomis sąlygomis, todėl ir rezultatai irgi yra atitinkami. Nes politika, iš tikrųjų, kad tu pasiektum rezultatą, tu turi dirbti ne tik keli mėnesiai iki rinkimų, tu turi dirbti nuolat. Nes dabar, va, tarkim, baigėsi prezidento rinkimai, turi vykti Seimo kampanija, vėl kiti rinkimai ruoštis. Bet ir apie tai mes pažiūrėsime, kas iš to gero gausis. Tai blogas variantas yra tame, kad Lietuvos gyventojai daugiau mažiau pritaria tam, ką mes dabar turime. Ir čia gali pykti, gali tą neigti tą realybę, bet realybė yra tokia, kokia ji yra. Žmonės nori, na, daugmaž to paties stabilumo, daugiau to paties. Tačiau yra ir geroji žinia. Na, geroji žinia, aš jau nustebino ganėtinai, kad Eduardas Vaitkus surinko net 103 tūkstančius balsų. Kiti sakys, kad čia, aišku, yra mažai, žinai, kurie, nu, per daug nerealistiškai tikėjo, bet aš manau, kad čia yra labai geras rezultatas ir surinkti dabar galutinio variante 7,32% balsų, tai čia yra neįtikėtinas rezultatas. Nes teko man iš arti matyti visą tą, kas
visą tą kampaniją, visas kaip buvo ruošiamas tiems rinkimams. Ir aš galiu pasakyti, pirmas dalykas, Eduardo Vaitkaus rinkiminė kampanija neturėjo savo normaliai veikiančių rinkimų štabo. Čia tiesiog nebuvo koordinuotos normalios veiklos. Nebuvo kažkokių finansų, nebuvo kažkokio koordinavimo, nebuvo koordinuojami stebėtojai, nebuvo silpnai buvo koordinuojami parašų rinkimas. Silpnai apskritai visą tą rinkiminę kampaniją vyko, bet vis tiek buvo gautas pakankamai geras rezultatas ir tai iš tikrųjų nuteikė optimistiškai, svarbu dabar tą rezultatą išlaikyti, padidinti ir perkelti į Seimo rinkimus. Nes 100 tūkstančių balsų, tai gautasi per lyginant 16 ir 20 metų Seimo rinkimus, gautasi apie kažkur tai tarp 7 ir 9 vietų Seime. Tai yra pakankamai geras rezultatas ir būtų galima formuoti savo frakciją Seime. Ir įdomus variantas yra tame, čia daug kas šneka, kad vai čia kandidatai nesisteminiai nesusivienijo, čia pyksta, aišku, bet Vaitkaus, ant Žemaitaičio, čia Vėgėlės fanai, kad na, va, jeigu jie būtų nusėmę su kandidatūras, tai Vėgėlė būtų patekęs į antrą turą. Na, pirmiausia, tai yra nelogiškas pasakymas tas, kodėl kitas kandidatas turi nusimti savo kandidatūrą. Suprasčiau, jeigu vyktų kažkokios derybos ir būtų dėl kažko susitarta. Bet jie nori, kad kitas kandidatas, už kurį balsuoja žmonės, kurie nenori balsuoti už Vėgėlę, nes jeigu jie norėtų balsuoti, jie ir balsuotų už tą Vėgėlę, kodėl jie turi nusimti kandidatūras, vardant kito kandidato, kurio pažiūros yra visiškai kitokios. Pirmas variantas. Antras variantas, Eduardo Vaitkos balsuotojai. Yra visiškai kita auditorija, kuri visiškai nesidengia su Igno Vėgėlės. Taip dalis žmonių, gal vienas koks kitas procentas, gal ir būtų galima kažkaip perimti, bet to nebūtų užtekę, nes iki antro turo Igno Vėgėlėj trūko, na, daugiau negu 7,5%. Tai yra daugiau negu Eduardo Vaitkos surinko balsų iš viso. Tai pirmas variantas yra Eduardo Vaitkos auditorija, yra visiškai specifinė ir visiškai kitokia, ir tai rodo tos vietos, kur Eduardas Vaitkus ypatingai gerai pasirodė. Eduardas Vaitkus ypatingai gerai pasirodė tuose regionuose, kuriuose gyvena tiesiog daug rusakalbių ir lenkakalbių. Nes Eduardas Vaitkus laimėjo rinkimus Šalčininkų rajoniais, ten surinko net 40% balsų, tai yra geras rezultatas. Toliau Visagino rajone 38% balsų. Na ir dar gerai pasirodė Vilniaus mieste, Vilniaus rajone, 19%, toliau dar yra Zarasai 11%, 11% Klaipėdos mieste, beveik 12% čia gaunasi, Trakuose irgi, matau, kai žiūrėjau, ir Švenčionėse, man atrodo, ar Švenčionėliuose. Tai tuose regionuose, Zarasų rajonas, va, dar 11%, tai tuose regionuose daugiau mažiau, kur vis tiek yra tas tautinės mažumas, lenkakalbiai, rusakalbiai, tie jame matė savo kandidatą, nes nedalyvavo, tarkim, Tomaševskas, seniau dalyvaudavo Tomaševskas, tai lenkakalbį ir rusakalbį balsuodavo už tą Valdemarą Tomaševską, dabar jo nebuvo, tai jie tiesiog neturėdami už ką balsuoti, tiesiog balsavo elementariai už Eduardą Vaitkų, nes jo išsakytos pažiūros atitiko jų įsivaizdavimą. Tai visą tai rusakalbį, lenkakalbį sudaro auditoriją Eduardo Vaitkos ir tie lietuviai, kurie dažniausiai į rinkimus neina. Nes dėl to didesnis rinkimų aktyvumas, tai tikėtina jį pakėlė tai, kad atėjo dalis žmonių, kurie šiaip neina balsuoti, bet nuėjo balsuoti būtent už Eduardo Vaitkų, nes jame matė visai kitokį kandidatą, kuris, kaip sakoma, iškrito iš konteksto, kai vieni šneka vieną liniją, štai randa kitas žmogus, kur šneka visiškai kitaip. Ir visą tą auditoriją galima būtų bandyti naudoti Seimo rinkimams, bet tada, aišku, Eduardo Vaitkų reikėtų rasti kažkokį kontaktą su Lietuvoje veikiančiamis rusų partijomis ir Lenkų rinkimų akcija. Nes jeigu jie dalyvauja Seimo rinkimuose, jiems irgi beje naudinga būtų su Eduardu Vaitkumi susitarti, nes jie konkuruotų tarp tų pačių rinkėjų balsų. Tai jeigu Lenkų rinkimų akcija ir Eduardo Vaitkaus kažkoks judėjimas, jie darytų ar koaliciją, ar kažkokį bendrą sąrašą, tai abiem būtų iš to didelė nauda. Jeigu jie darys atskirai, tai jie būtų nukentės, nes jų rinkėjas persipina dalinai. Jeigu Lenkų rinkimų akcija pritrauktų Eduardo Vaitkų, jie to pačiu lygiai greičiai gautų ir dar lietuvių kalbių balsų, kurių dažniausiai, na, greičiausiai gal net ir negautų. Tai papildomai galėtų jie savo prisiauginti balsus. Jeigu Eduardas Vaitkus susitarė su Lenkų rinkimų akcija ir rusų organizacijomis, tai tada jis irgi nerizikuoja netekti tų balsų, kurios galbūt netektų, jeigu dalyvautų Lenkų rinkimų akcija skirių sąrašų Seimo rinkimuose. Tai kaip sakoma, čia yra strateginis jų uždavinys susitarti. Ir būtų galima apdaryti tokią tarptautinę koaliciją už taiką, ta prasme nepriklausomai nuo tautybės, bet svarbiausia yra pažiūros, o ne tautybė.
Tai čia, sakyčiau, ganėtinai toks pažangus variantas gautųsi, ar tą padarys Eduardas Vaitkus ir jo šalininkų ratas, vėlgi čia priklausys tik nuo jų pačių. Ir visą tas klaidos, kurios buvo padarytos rinkiminių metų, jas reikia stipriai išanalizuoti ir būrti normaliai veikianti rinkimų štabą, kuris dirbtų ne chaotiškai, kuris stebėtojus, normai jau dabar šiomis dienomis mes gali ją surinkti duomenų bazę tų stebėtojų, kurie jau bus stebėtojus spalio mėnesį. Tai nėra sudėtinga. Jau jie dabar gali surinkti agitatorius, kurie bus reikalingi, kai prasidės pati rinkimų kampanija nuo rugpjūčio mėnesio. Viską galima jau iš anksto pasiruošti, galima ir tą partiją įsisteigti, galima dar kažkokius kitus judesius atlikti, bet reikia dirbti, dar yra, na, nepilni 5 mėnesiai. Galim, sakykime, grubiai tariant, 5 mėnesiai iki spalio mėnesio Seimo rinkimų. Per tai galima dar nudirbti tam tikrus darbus, ar jie to norės padaryti, čia vėlgi, žinai, jų pačių pasirinkimas. Bet 100 000 balsų, žinant, kokiomis sąlygomis vyko rinkiminė kampanija, žinome, kokios menkos buvo galimybės iš tikrųjų techninės, yra geras rezultatas. Na, į tą rezultatą reikia žiūrėti ir nuo to rezultato galima bandyti atsispirti, kad į Seimą rastų kažkokia normali, pagaliau normali kažkokia adekvati opozicija, kuri vėlgi galėtų reikšti kažkokią kitą poziciją ir kurie galėtų užsikabinę už šito rinkimų, vynioti toliau ir galvoti apie kitus rinkimus, kad žmonės žiūrėtų į Seimą, matytų, o čia yra tikra opozicija, jis siūlo kitas alternatyvas ir kai šita eilinė karta valdančioje dauguma susikompromituos, tada dar kitais rinkimais, tada galbūt jau jie galėtų rimtai pakonkuruoti dėl, na, jau paėmimų vyriausybės formavimo. Čia vėlgi, čia yra strategija. Ta strategija galima pasidaryti, bet vėlgi reikia turėti smegenų ir norų. Be abejo, jau pati Šimonytė užsiminė, kad tai yra pavojus ir be abejo bus visokios saugumo struktūros, darys viską, kad sukiršintų tos žmonės, kad neįvyktų kažkoks susijungimas tų žmonių. Todėl vėlgi reikia Eduardo Vaitkų reikės turėti daug išminties, diplomatiškumo ir sugebėti sutelkti kažkaip žmonės, o provokatorius labai greitai pramesti per bortą, nes šiuo atveju reikia nežaisti. Šitie Seimo rinkimai, paskutinis turbūt galima sakyti šansas dar kažką sujudėti, po to viskas. Ta prasme, nu nebent daryti revoliucinę partiją, eiti pogrindį ir ten, nežinau, užsiimti nestandartinę veiklą. Jeigu norima rinkimų keliu, tai va čia paskutiniai Seimo rinkimai, dar paskutinis gelbėjimosi ratas, į kurį mes turime visi įsikabinti ir na, tikėkime, kad Eduardas su tuo sustovės. Tai va tokia va, bendra va, situacija yra. Nereikia čia verkšlenti, kad čia kažkoks susiskaldimas kažką blogo padarė, kad čia nevatyti nesisteminiai kandidatai galėjo susivienyti. Ne, jie negalėjo susivienyti, nes jie per daug buvo skirtingi, jų auditorijos irgi per daug skirtingos. Reikia nustoti kažkokią tokią pikvailių vienybės mitų tikėti, tu negali suvienyti tuos, kuriuos nėra įmanoma suvienyti. Tiesiog per daug skirtingi žmonės, per daug skirtingai mato pasaulį ir nėra tikslo tą daryti. Dabar tiesiog, kaip kažkada prieš kelis metus minėjau, prieš norint susivienyti, pradžiai reikia išsiskaldyti. Tai yra, kiekvienas turi rasti savo nišą ir pagal tą nišą jie ten pabišiai gali lipdytis, nes bandyti ant tokio tūšio pagrindo vienyti skirtingus žmonės, gausis viskas to, kad eilinį kartą viskas susproks iš vidaus. Tą matėm su šeimų sąjūdžiu ir su visais kitokiais įvairiausiais bandymais, tu negali sujungti per daug skirtingus žmonės. Jie tiesiog susipyks, iškylus pirmiems kažkokiems diskusiniams klausimams ir viskas pradės birėti. Taip pat Eduardo Vaitkus turi tam tikrą aiškią platformą, turi 100 000 žmonių, kurie tą platformą atsiliepia. Dabar reikia visą tai, kaip sakant, materializuoti į kažkokius susitarimus, koalicijas, partijas, struktūrų kūrimus ir tada būtų galima palengva judėti priekį. Jeigu to nebus padaryta, na, tai reiškia, bus potencialas, kaip sakoma, išvaistytas. O to, aišku, niekas iš mūsų tikriausiai niekas nenori. Tai va, rinkimai yra kaip yra, iš tikrųjų atsikartoja 19 metų scenarijus. Į antrą turą aš neplanuoju eiti, nes vėl rinktis tarp Šimonytės ir Nausėdos ačiū nebenoriu. Ta, kaip sakom, strateginis balsavimas šiuo atveju nieko nebeveikia, nes bet kuriuo atveju jie man to lygus yra iš tikrųjų, nes nu, gal vienas bando kalbėti mandagiau šiek tiek, kitą arogantiškiau, bet esmės iš esmės nu, visiškai nekeičia. Ir tikėtina, aišku, bet kuriuo atveju Nausėda laimės, nes jis tikrai pakankamai didelį palaikymą turėjo. Kas netikė tais rinkimais, kaip ten viskas vyksta, aš sakau, mano pasiūlymas yra paprastas. Eikite rinkimų stebėtojus ir savo akimis pamatysite, kaip viskas ten vyksta. Aš buvau stebėtojų,
manęs tai komisijos pirmininkė nuolat su manim konsultavosi, klausinėjosi dėl kiekvienos situacijos, ką aš panau, ar aš neprieštarauju, ar aš visą kitą. Aš ten galėjau drąsiai viską žiūrėti, drąsiai viską skaičiuoti. Į manęs susiklauso, jeigu ar tas užskaitom tą balsą, ar neužskaitom, nes ten, nu, kažkas būna neaiškiai parašyta, nu, aš ten jį atinu, įvertinu, pažiūriu situaciją, sakau, nu, šitą reikia skaityti, šitą nereikia skaityti, žinai. Tai viskas yra pakankamai normaliai ir adekvačiai, ir jeigu jūs turite abejonių, tiesiog užsirašykite, va, Seimo rinkimai bus į stebėtojus, ir tiesiog nuo savo akimis pamatysite, ir pamatysite, kad ne ten yra problema. Problema yra, va, žmonių galvose yra. Problema visų žmonių, ir net ir mūsų auditorijos, ir kitų auditorijos žmonių galvose yra, nes žmonės dažniausiai skendi įvairiausiose iliuzijose. Vieni turi iliuzijas, kad Nausėda Šimonytė yra puikus kandidatai ir Lietuva nuo to tinklesties, kiti turi įsitikinimus, kad ten viskas yra, žinai, didžioji dalis žmonių pavirkti, jos apgaudinėja, jie nieko nesupranta ir viskas yra klastojama ir čia, ta prasme, dėl to tokie rezultatai, ne, didžioji dalis žmonių, jie iš tikrųjų gyvena tam tikram iliuziniam pasaulyje, bet jie tą savo norų padaro ir nieko nereikia čia klastoti, nes jie, nu, savanoriškai gyvena tam propagandiniam burbule. Taip jau yra. Jeigu mes norim tą pakeisti, vienas iš išeičių yra liaudės žurnalistika. Mes turim plėsti savo ratą žmonių, kurie kūrė turinį, kurie dalyvauja tam informacinėme kare. Ir tas, jau kiek mes tu mes čia dabar tame fronte kariaujame ir iš tikrųjų duoda rezultatą, nes tarkim, prieš 10 metų mes turėjom kandidato būsų pažiūrų Rolandą Paulauską. Tada net nepavyko surinkti parašų, kad jis dalyvautų prezidento rinkimuose. Dabar mes visi bendrai čia visi sugebėjom surinkti tos parašus ir dabar mes turėjome savo pažiūrų kandidatą, kuris surinko, nu, ne tiek ir mažai balsų, iš tikrųjų, nežiūrint, kiek resursų buvo. Tai reiškia, pažanga yra padaryta. Reiškia, reikia daugiau, kad atrastų daugiau liaudžių žurnalistų, daugiau dirbtume, daugiau mūsų auditorijos turi didėti, prenumeratorių skaičius aukti, mes turim tapti profesionalus, mes turim, kaip sakoma, iš to gyventi, nesiblaškyti per kitus darbus, sukurti savo pilnavertės televizijas. Ir tada, jeigu viskas tvarkoja, na, mes turėsime ateityje dar geresnį rezultatą. Tiesiog reikia mokytis dar kartą mokytis ir daug dirbti. Ir tada tu turėsi kažkokį variantą. Ir dirbti reikia rimtai ir profesionaliai, o nelikus keliam mėnesiam iki rinkimų. Tada ir rezultatas bus atitinkamas. Tai va, tokie bendri rezultatai. Nereikia čia nei per daug džiugauti, nei liūdėti. Situacija yra tokia, kokia yra. Situacija, na, nusekliai dirbant galima keisti, bet aišku, reikia dirbti ir matyti visuomenę tokią, kokia ji yra. O ji, nu, ji tokia yra, dėja. Tai va, draugai, tokios bendros išvados ir tada iki susitikimo kitose vaizdo įrašuose. Paspaudžiam patiktukus ir pasidaliname ir plečiam savo žiūrovų ir klausytojų gretas. Iki, bičiuliai.